Labadiena, Delfi TV žiūrovai. Šį kartą speciali Delfi laida. Aukšto rango žvalgybos pareigūnas informavo Seimo ir Teisėsaugos atstovus, kad Valstybės saugumo departamento vadovybės nurodymo 2018-2019 metais žvalgyba rinko informaciją apie tuomet kandidato, vėliau prezidento Gitano Nausėdos aplinkoje rinkimų kampanijos metu buvusius politikus, verslo, kultūros žmonės, įskaitant dabartinius prezidento komandos narius. Taip pat kandidatą į prezidentus buvusi diplomato dabar verslininką Vygaudą Ušacką. Tai rodo agentūros BNS gauti duomenis. Informacija apie tai pareigūnas 19 metų balandį pateikė tuometiniam Seimo nacionalinio saugumo gynybos komiteto pirmininkui Vytautui Bakui. Jisai, taip pat informacija buvo pateikta generaliniam prokurorui, specialių tarnybos, tyrimų tarnybos direktoriui. Bet šita informacija Vytauto Bako niekur toliau nenukeliavo, tyrimas nebuvo pradėtas nei Seime, nei kitur. Ir dabar VSD šituos kaltinimus visus pateiktus neigia. Su mumis studijoje šiandien VSD generalinis direktorius Darius Jauniškis. Sveiki atvykę. Sveiki. Taigi, VSD griežtai neigia šitą informaciją, nerinko, neteikė jokios informacijos apie minimus asmenis. Visa VSD veikla griežtai reglamentuota, vykdoma pagal galiojančius įstatymus. Pone Jauniški, iš pirmo žvilgsnio kaltimai, bet kokio atveju yra rimti, ar ne? Skamba vos nelietuviškas Watergate'as. Jūs ne tik kaip VSD vadovas, bet kaip ir buvęs specialių operacijų pajėgų karininkas, davęs priesaiką, dabar iš karto galite savo vardu patvirtinti dar kartą aiškiai, kad VSD tikrai nerinko ir niekam neteikė informacijos apie Nausėdos komandos žmonės ir poną Ušacką. Tai be jokios abejonės, aš turbūt jau kokį 8 kartą jau šiandien tą patį galiu tik tai patvirtinti, kad nerinko ir neteikė. Tai neturiu ką daugiau ir pridurti. Jūs žinot, kas yra tas pareigūnas, tas pranešėjas? Ne, turite tokios informacijos? Nežinau. Nutuokėt gal? Nežinau. Aplamai nelabai norėčiau komentuoti šito. Tiesiog, bet kokie yra žmogaus gali būti motyvai? Tarkime, VSD kiekvienais metais savo grėsmių nacionaliniam saugumo ataskaitose pateikė informaciją apie galimus pažeidžiamumus. Asmenys, kurie gali būti pažeidžiami dėl vienokių ir kitokių priežasčių. Dabar žmogus galimai iš VSD va, tokią medžiagą nutekina. Kokie gali būti tokio žmogaus motyvai? Gal jaunas, nepatyręs darbuotojas? Na, aš kaip ir minėjau, aš nežinau, kas jis toks pirmiausia, nes mane šitą informaciją tik šiandien pasiekė, kaip ir matyti daugelį žmonių Lietuvoje. Ir aš negaliu pasakyti, kas jisai toks. Žinot, tų motyvų gali būti daug. Na, yra žmonės galbūt nepatenkinti kažkuo, gal vystomom kažkokiam reformom ar dar kažkas. O gal žmogui rimtai pasirodė, kad gal galimai yra ta informacija kažkokia renkama, gal jam taip atrodo. Čia gal kažkas tai buvo, gal atleistas jau ir jis... Na, jisai, žinot, aš nežinau. Dar kartą sakau. Bet to aš manau, kad pagal dabartinės visas informaciją, tai jis yra turintis pranešėjo statusą, tai jį saugo įstatymai. Tai iš principo aš negaliu nei tyrimų dabar daryti, nei ko gero ir domėtis, kas jis toks. Tiesiog tai yra žmogus, kuriam, matyt, pasirodė kažkokia tai informacija abejotina, jis ją nusprendė atiduoti, kad ją patikrintų. Bet nebuvo signalų iki šiol, kad va, toks įvykis galėtų nutikti? Ne, tokių signalų nebuvo. Na, žinot, buvo ta, kaip aš ir sakiau, dūmų uždanga tokia, kuri paskleista čia prieš porą savaičių, kad kažkurio institucijoje kažkas tai vyksta. Na, tas verčia suklusinu, bet žinot, bet kol konkrečiai nieko nepasako, na, tai dirbam savo darbą ir tiek. Kaip man, kodėl, vat, jūs manėjot, 2 savaitės, kodėl šitą informaciją pateikta dabar? Artėja Seimo rinkimai, jūsų kadencija irgi artėja prie pabaigos. Paleckio byla perduota teismui. MG Baltic teismas prasideda tiek su VSD, tiek su ponu Baku, kuris šitoje visoje situacijoje labai aiškiai minimas. Galų gale kilo skandalas dėl to paties Vygaudo Ušacko, kuris yra minimas šitame pranešime, su kurio kompanija siejamas būtent tas Prigožino lėktuvas ir jo remontas Vilniuje. Tiki tokiais sutapimais? Na, žinot, man labai yra sudėtinga vertinti. Jeigu aš būčiau politikas ar politologas ar žurnalistas, aš turbūt galėčiau įsisėsti ir čia savo laisvai leisti jungti fantaziją ir leisti savo kalbėti.
Dabar, tiesą sakant, nelabai aš... Bet jūs savo įtarimą turit? Kažkokiu, jūs esat žvalgybininkas. Aš nenoriu įtarimais dalintis ir ypatingai kaip žvalgybininkas. Dabar, mes turim tą situaciją, kurią, ko gero, reikia aiškintis. Aš, žinot, bet kokia dabar mano interpretacija gali būti paimta ir matyt, paversta naudinga saulinkme. Tai aš susilaikysiu nuo jų. Nežinau, reikia matyti, laikas parodys. Anksčiau ir vėliau vis tiek tie dalykai išaiškės. Na gerai, ponas Ušackas, nekartą minimą šitą pavardę, jisai sako, kad VSD baugino jo komandos narius per rinkimų kampaniją, kad duotas buvo nurodymas jį akilai stebėti, buvo ruošimas sisteminis išpolis, klijuojant prorusiško kandidato etiketę, ir kampanijos metu buvo pokalbiai, skambučiai iš VSD atstovų su komandos nariais, bandant įbauginti, keliant tam tikrus klausimus. Čia pakankamai stiprus pareiškimas, toks vos nekaltinimas, kad bauginamas kandidatas į prezidentus. Ponia Jauniški, buvo tokie prevenciniai apskritai pokalbiai su ponu Šacku? Aš pats asmeniškai esu su juo kalbėjęs, dar tada, kai jis net nebuvo kandidatas iš principo, ir kalbėjausi su juo įspėdamas, kad tam tikri žmonės jo aplinkoje yra siejami su Rusijos spec tarnybom. Tiesiog aš tada bandžiau įspėti. Aš neneigiu, kad tie faktai galbūt buvo skambučiai kažkokie, tai kalbantys su jo aplinkos žmonėm, bandant įspėti. Rinkimų kampanijos metu? Galbūt rinkimų kampanijos. Na, man reikėtų pasitikrinti tą informaciją, ar tikrai tai buvo, nes, žinot, vis tiek čia yra metų įvykiai. Taip. Tai dabar dėl bauginimo, na, jeigu tai buvo bauginta, tai aš manau, kad turėtų būti kažkokie įrodymai. Tai o jūs turite tokių įrodymų, kad buvo pokalbis ir tenai yra išklotinė, kur būtų bauginimas kažkoks? Tai. Ne, nubaikit, tikrai ne. Tikrai ne, bet dar kartą sakau, VSD metodai yra senų seniausiai pasikeitę. Mes esam demokratinė valstybė, tai yra demokratinė institucija, kuri stengiasi nepažeisti žmogaus teisų. Tai žinot, bet koks bauginimas, na tai kas čia yra? Na, bauginimas į pono Ušacko žodžiai, ar ne? Nu tai taip, tai gal ten pokalbis yra įsivaizduojamas kaip bauginimas, ar pareigūno skambutis jau yra kaip bauginimas, na gal ir taip galima interpretuoti, čia priklauso, kaip žmogus vertina pats. Ar tuometinė prezidentė Dalia Grybauskaitė yra jūsų prašiusi kažkaip kalbėti su pono Ušacko, ar klausiusi kokios informacijos apie jį rinkimų kampanijos būtent įkarštyje? Ne, aplamai ten tokių dalykų nebuvo, jokių prašymų. Dabar tas informacijos, VSD informacijos rinkimas apie asmenis. Nu, nekartą jau įsitikinta, kad ir tų pokalbių anksčiau buvo klausomas, tų skandalų yra buvę. Galų gale senesni laikai Lietuva turėjo Pakso skandalą, ne? Ir buvo irgi tie pokalbiai išklotinės. VSD tose pačiose ataskaitose nekartą minėta apie galimą Rusijos kišimąsi į Lietuvos prezidento rinkimus, ar ne, paskui pernykštė ataskaitai to kaip ir jau neliko, bet čia mes turime keliasdešimt iš tikrųjų labai keistų pavardžių, be keliasdešimt verslininkų turime Nausėdos štabo vadovę, dabartinę kanclerę Algę Budrytę, dabartiniai vyriausiai patarėjai Aistis Zabarauskas, prieš tai Ušackui tam pačiam patarinėjęs Povilas Mačiulis, politologai Linas Kojala, Mindaugas Jurkynas, režisierius Arūnas Matelis, muzikantas Jurgis Didžiulis, Zita Kelmickaitė, Beata Nicholson. Zita Kelmickaitė, Beata Nicholson. Ką? Mes, ta prasme, VSD iš tikrųjų galėtų rinkti informaciją apie tokius žmonės? Ką čia rinkti? Aš galiu jums tai pasakyti, ta prasme, ką reiškia rinkti informaciją. Taip. Na, vėlgi, aš šiandien jau kalbėjau ne vienoj laidoj. Rinkti informaciją tai reiškia vykdyti veiksmus, kurie yra sankcionuoti teismo, nes tu tiesiog nelegaliai šitų dalykų negali daryti. Rinkti informaciją tai reiškia iš principo sekti žmogų, taip? Tai yra vykdyti tam tikrus veiksmus prieš jį, pasiklausimo, sekimo, dar kažko, tai aš tą kategoriškai neigiu. Nebuvo. Zitas Kalmiskaitės nebuvo. Taip. Tai aš vėlgi sakiau, gali būti tie pasitikrinimai, sakykime, per esamas duomenų bazės, galbūt iš principo, galbūt yra ir tam tikra informacija, kad galbūt yra bandoma prie jos prieiti kažkokių žmonių. Ir tai ta tokia pasitikrinimo procedūra, jinai galima. Bet tai ar jinai yra neteisėta, ar dar kažką, čia yra tiesiog pagal institucijos reglamentus ir pagal VGT iškeltus žvalgybos informacinius poreikius, sakykime, na, manau, kad kiekvieno kandidato aplinka jinai turėtų būti patikrinta, kad nebūtų įtakos jam, sakykime, kad mes neturėtume galų galę Pakso skandalo. Bet sutikite,
teisėtumas, legalumas yra viena, bet kai tokie vat, faktai paaiškėja, kad galimai buvo renkama informacija apie šitos asmenis, tai yra visai jau kitas dalykas, jo įvaizdžio galų galės smūgis VSD pačiam įvaizdžiui, kaip jūs tai vertinate? Tai be abejo, kad tai yra didelis smūgis įvaizdžiui. Pirmas dalykas, tai yra iškraipomi faktai. Niekas nerinko informacijos apie šitos žmonės. Tai pradėkim nuo to. O kad institucijai yra didelė žala padaryta, tai čia aš ne, turbūt tikrai nesiginčiusiu ir visi tą suprantu. Bet tada užtenka paneigimo, kad tikrai vat, tie bent jau išvardinti asmenys, jų yra tikrai daugiau, jų minima apie 60 yra, ne, dabar buvo paminėtos kelios pavardės, gal Galilinas Kojala yra politologas ir Europos centro studijų direktorius, nebuvo šių asmenų klausumasi tikrinama informacija duomenų bazėse. Galite, tai gali būti, nu, žinot, aš dabar negaliugi pasakyti jums apie kiekvieną ir išvarantų labiau, aš net nežinau visai pilnai tų pavyzdžių, tai galimi tai atvejai, kad galbūt kažkieno buvo pasitikrinta dosija kažkokia, tai kuriam, ar yra kažko, tai sakykime, mūsų duomenų bazės, jeigu tai nėra ir viskas, ir to ir baigiam, jeigu tai yra labai rimta informacija kažkokia, tai tada jau yra įsijungi visai kiti procesai. Pono Mačiulio, pavyzdžiui, pavardė, buvęs Ušacko patarėjas, kur irgi minimas Ušackas kitame kontekste, kad jam buvo skambučiai iš VSD. Čia sutapimas, jums nekeista? O Mačiulis buvo konkrečiai įvardintas? Nes jis tai yra įvardintas šito. Šitame sąraše. Tai, o jam buvo konkrečiai skambučiai kažkokie? Mes nežinome, tai, a, vat, tai va, jūs tai žino, sakot, kad nebuvo skambučiai. Na, tai žino, tai... Skambučiai buvo ponui Ušackui. Ar Ušacko, ar buvęs po to buvęs patarėjas, po to jis, kiek žinau, buvo Nausėdos, pono Nausėdos taip. Komandoje. Ir dabar tai, jisai minimas būtent tam sąraše, apie kuriuos buvo nevarenkama informacija. Na, tai aš vėlgi dar sakau, nebuvo renkama informacija, kiek aš galėsiu paneiginėti šitą dalyką. Buvęs jau dabar NSGK pirmininkas Vytautas Bakas sako, kad Lietuvos specialiosios tarnybos yra išnaudotos rinkimų kovai. Jūs sutinkat su tokiu pareiškimu? Ne, nesutinku visiškai, todėl kad jos tikrai nebuvo išnaudojamos ir jos neturėtų būti išnaudojamos ir negali būti išnaudojamos. Todėl kad jos pagal įstatymą turi likti neutralios. Ponas Bakas, jisai sako, visiškai pasitinkitis pranešėjų, sako, kad tyrimas, kurį jisai pats norėjo inicijuoti, turi būti ir gali būti atnaujintas. Susidomėjusių tokio tyrimo galimybė jau yra, bet NSGK dabartinis pirmininkas, panas Gžiauskas, sako, kad pirmą kartą matantis tokią informaciją, vadinasi, skiriasi tą informaciją, kuri buvo pateikta anksčiau ir kuri pateikta šiandien. Kodėl? Na, žinot, aš jau negalėčiau atsakyti šitą klausimą, nes aš žinau tiek pat, tiek turbūt, kad ir NSGK pirmininkas, nes mane šitą informaciją šiandien pasiekė būtent iš spaudos. Tai, o ponas Bakas jūs galėčiau, ne, jis mane niekada nesikreipė ir niekada nesakė apie tokius, pirmai net galimybę tokią, kad gali būti tikrinama informacija ar dar kažkas. Tai prasme, ar atliekami kažkokie veiksmai institucijos atžvilgiu. Na, jūs pono Baką pažįstate jau tikrai senokai, kurį bent jau laiką, ar ne, jisai buvęs NSGK pirmininkas, teko bendrauti, prieš jis kažkoks tarp jūsų buvo išlikęs po to garsio NSGK tyrimo? Na, kaip... Jeigu mes nesusigydavome, tai pasisveikindavom. Žinoma, koks tas ryšys dar gali būti. Kaip su NSGK nariu, tiesiog su kiekvienu yra tam tikras ryšys, kai mes sėdėm, aptarėm kažkokią tai informaciją, ar mes pateikėm kažkokią informaciją, tai toks ryšys ir buvo. Na gerai, dabar mes, jūs teigiate, nebuvo to rinkimo, kodėl tai vyksta irgi neaišku. Kaip manote, jūs čia kažkas pakišinėja? Gal. Gal. Ar kas? Galima paneigti tokią informaciją? Gali būti, kas, nežinau. Kodėl? Kam tai naudinga, irgi nežinau. Na, tai žinot, aš dabar man karštųjų turbūt negaliu atsakyti, matyt, turi susigulėti tie visi reikalai. Kiek manote, aš manau, kad išaiškės tie dalykai. Išaiškės. Kaip ir viskas išaiškėjo visų gyvenime. Žiūrėkit, pakalbėkime apie tą pranešimo esmę, kuri viešoje ir dviejai pateikta. Pranešėjas teigia, kad per pirmą pokalbį 2018 metų Liepą VSD direktorius pavaduotojas Remigijus Bridikis nurodė surinkti informaciją apie vieną iš kandidatų prezidentus, komandos narius, verslininkus ir taip toliau. Anot pranešėjo, jam buvo nurodyta asmenys patikrinti VSD duomenų bazėse, tai kad tai jūs kalbate ar ne, duomenų bazės egzistuoja, ir surinkti informaciją asmeniškai perduoti VSD direktoriui, tai yra jums. Anot pareigūno, ponas Bridikis nurodė, kad tai itin slaptas pavedimas, po kelių dienų surinkta informacija buvo pateikta jums. Ir direktorius pokalbio pabaigoje pasakė, kad pateiktos informacijos pilnoje apimtyje jam nepasakos, o tik įvardins asmenys, kurie čia nais yra blogi.
kaip pakomentuotume tokį, na, pakankamai konkretus sutikėte turinys? Kas tas jis? Toks labai konkretus. Nu, tai man irgi tada kyla klausimas, kas tas jis. Aš vėlgi sakau, aš pirmą kartą pamačiau šitą informaciją, tai jeigu yra, aš esu cituojamas, jo, labai įdomu. Tai nesakė tokių žodžių. Aš, žinot, ar aš galiu prisiminti, kiek aš žodžių sakiau, ar kokių prieš metus. Čia yra fiksuojamas toksai faktas, nežinau, man. Na, bet tas, jisai turėtų būti matyti solidų žmogus, bet kam nedalyjate informacijos, ar ne? Na, tai be abejo, bet tai, tų jų gali būti ir ne vienas, ir ne du, ir ne trys turbūt, iš principo. Bet tai, ar ta informacija buvo atiduota, čia kitas klausimas turbūt. Na gerai, kitas klausimas, pakalbam tą kitą klausimą, nes ponas Bakas šiandien irgi įdomiai suformulavo, pabėgęs iš savo paties surinktos spaudos konferencijos. Informacijos rinkimas be jokio pagrindo, aš tikrai žinau, nei NSGK, nei Valstybės gynimo taryba, nei premjeras užduočių rinkti informacijos apie asmenis nėra suformulavus. Šitoje citatoje trūksta vieno asmens, prezidentės. Ir tokia teorija, jau viešoje erdvėje yra, kad na, tai galėjo būti prezidentė. Ar prezidentė jum per pastaruosius trejus metus yra pavedusi arba, nežinau, neformaliai užsiminusi rinkti informaciją ir apie viešai šiandien vat, įvardėjimus asmenys. Nu, baigit. Tikrai ne. Neigiu šitą iš karto. Gerai, ne pirmas atvejis, kai VSD medžiaga vienai per kitaip atsiduria viešoje dviejai, arba nuteka, arba nu, kažkokiu tai kitu būdu atitenka žiniasklaida, gal galia apie šnipų apsikeitimą iš anksto buvo sužinota, ar ne, nors tai turėjo būti kaip ir slapta informacija, vos nepakenkė tai operacijai. Ir MG Baltic tyrimo detalės. Sakykit, pas jūs departamente čia kurmių ir pelių yra, ar iš kur jinai teka? Na, matyt, reikia tikrintis tą informaciją. Mhm. Iš kur tos pelės neša informaciją ir kam. Ką ketina daryti? Jūs sakot, reikia tikrintis. Kaip tai atrodys? Ką aš ketinu daryti? Na, tai žinot, dabar iš principo, matyt, reikėtų institucijai sėsti ir susidėlioti aplamai, kas vyksta. Ir tada, ko gero, imtis tam tikrų veiksmų, nes iš principo, ką mes dabar matome, kad ta informacija nuteka į viešą erdvę, tam tikrom porcijom turbūt, su, kokie tikslai, aš nežinau vėl, tik tai galiu spėt iš principo, bet to nedarysiu, nes spėliosiu, nes esu pareigūnas, o ne politika. Tai va, tai matyt, reikės dėliotis kažkokią taktiką ir pilnai žiūrėti, kaip mes čia toliau dirbsim, kaip institucija. Bet ką aš noriu pasakyti, kad šiuo metu institucija, na, jinai paralyžuojama mano galvo tokiais veiksmais iš principo, nes vėlgi dar kartą pasikartosiu, dabar kiekvienas institucijoje pradės žvilgčiuoti vienas į kitą ir klausto, ne tu tas pranešėjas, nes pasitikėjimo jau nėra, jis įneštas yra institucijoje. Tai kiek ta institucija dabar gali būti veiksniai ir kam tas yra patogu. Tai aš tik taip palieku tos klausimus, kad turi. Atviri klausimai. Šiandien jūs jau sulaukėt paramos ir prezidentas jūs palaiko, na, buvo komentaras iš prezidentūros, formaliai premjeras, prie jo grįšim, netgi ponai Karbauskis ir Valdemaras Tomaševskis pastarasi sako, kad čia greičiausiai kažkokie politiniai žaidimai. Bet ponas Kornelis taip pat įdomiau kiek suformulavo, sako, kad šiuo metu pasitinkintis VSD vadovo, na, paskui pabrėžė, kad šiuo metu tai reiškia, kad tikrai pasitikiu, ne tik tai šiuo metu, iki šio meto. Bet jūsų vaidmenį istoriją reikėtų vertinti, ar yra įsivėlęs, ar dalyvavo, kol kas jokių abejonių nekilo, bet VSD vadovas turėtų įvertinti ir pats galimybę pasitikrinti, ar tie veiksmai buvo padaryti jo institucija, apie kuriuos kalba tas žmogus, kuris pranešinėja. Tai čia sutinkat su premjeru, kad iš tikrųjų reikia vidui pasitikrinti, ar vis dėlto laukti tos parlamentinio galimai tyrimo? Aš manau, kad be jokios abejonės, netgi ir parlamentinio tyrimo esant, reikės matyt, pasitikrinti ir viduje institucijos, kas vyksta. Pas mus reguliariai tie dalykai daromi yra. Man tik tai su liūdesiu tenka pranešti, kad mes tiesiog grįžtame, matyt, kokių 15 metų atgal su šitą instituciją, kai tą informaciją galima buvo nešiot bet kam, mes tų skandalų turim ir ne vieną. Tai tik tai tenka apgalėstauti. Na, bet VSD vis dėlto atrodo didelis ir apratas. Negali juk tai būti, kad dabar visas dėmesys bus sutelktas į tą dairimąsi už pečių, kasgi čia tas pranešėjas yra, atsakinėjimą kažkokiam komisijom Lietuvoje, taip ypač pamėgtų politikų, ar ne? Nu, tai taip, taip yra paralyžuojama departamento veikla. Bet aš tik tai noriu užtikrinti, kad be jokios abejonės darbas bus užtikrintas, pranešėjas kol kas yra turbūt tik tai vienas.
ne visigi pareigūnai, negalima visų apkaltinti, iš principo. Tai veikla, jinai, aišku, kad nesustos ir VSD savo funkciją atliko ir atliks. Ir tai net abejonė negali būti. Na, politikai mėgsta ypač prieš rinkimus, kadangi dabar jau šnekama apie tai, kad čia galbūt politiniai kažkokiai tų užkulisių žaidimai ir jūs galėtumėte tapti tą auką. Na, kai kurie su pasimėgavimu tai kalba, atrodė, kad jums, kai kadencijos liko pakankamai nedaug, viskas atrodo tvarko. Jūs pats atrodė, jog na, sutiktumėt likti dar vienai kadencijai ir ne, tęsti tuos darbus, kuriuos pradėjote. Kaip dabar įsivaizduojat savo, būtent savo asmenį? Tolimesnį darbą VSD? Na, aš vadovausiu tiek, kiek man lygo, tai yra iki balandžio 14 dienos. Jeigu man nepasiūlys prezidentas antros kadencijos ar ką, žodžiu, ar politikai nematys manęs šitoj pozicijoje, aš tą priemu puikiausiai, aš tada darysiuos, kur aš tada galėčiau realizuoti savo, sakykime, galimybės lygusios gyvenime. Tai, žodžiu, bet čia yra politikų sprendimai. Nežinau, jie turi spręsti ir tikrai aš čia negaliu nei įtakoti, nei ruošiuosi to daryti. Aš kai paminėjau, kas jums išsakė paramą, prezidentas, na, per patarėją, atrodo, kad jums antakis pakilo. Jūs laukiat šiandien galbūt kažko daugiau iš prezidento, atviresnė, gal jūs kalbėjotės asmeniškai šiandien? Ne, mes kalbėjomės tik tai apie esamą situaciją ir tikrai aš šito dalyko nelaukiu. Aš iš principo vėlgi sakau, tikrai nenoriu nei aš čia spaudimo daryti nieko. Mm. Tai yra sprendimų priėmėjų diskrecija, jie tos turbūt veiksmus ir atliks. Kaip jūs manot, galbūt yra ruošiama vieta kitam žmogui, kuris, na, jau minimas sauriuose ratuose pakankamai plačiai, užimti jūsų pareigas? Nežinau šito. Nesiryštumėt komentuoti to? Na, aš tiesiog ir nenorėčiau aš to komentuoti. Pačiam, na, jūs esate patyręs opkarininkas, tai reiškia, praėjęs atranką, kur taikomas ir įvairios, matyt, tardymo, kažkokios tai simuliacijos. Dabar tokia stresinė situacija, pačiam minčių nekilo trauktis, mesti visą šitą? Na, aš nematau priežasčių dabar trauktis. Iš principo, todėl, kad nesijaučiu kažko nusikaltęs ar padaręs kažkokį tai pažeidimą, tai kodėl aš turėčiau trauktis. Šiaip labai norėčiau pabaigti savo kadenciją garbingai, bet panašu, kad neišeis. Kodėl sakot, kad neišeis? Tai, kad tokios dėmes, tai bet kokio atveju įneša tam tikrų abejonių. Bet jeigu jūs sakot, kad jūs nieko blogo nepadarėt, tai nėra jokios dėmes. Bet aš kalbu apie tuos, kurie meta jums tą dėmę. Ta prasme, žmonės, kurie turbūt vis tiek žmonės yra žmonės. Vieniam atrodo vienaip, kitiem atrodo kitaip. Ką tokiu atveju jūs, vat, tarkime, taip gaunasi, kad na, po balandžio jūs paliekate VSD, patarimas kitam vadovui ar vadovui, nesvarbu. Bet čia, jeigu toks atvejis susiklostytų. Nes VSD, na, žino, tų intrigų buvo ir praeityje, minėjom, kalbėjom apie tai, ar ne. Jūs atėjote iš kitos srities, tikėjotės, nesitikėjote, kad bus tokie žaidimai. Bet, nu, vat, jie vat dabar, vat, yra prieš pat pabaigą, jie atsirado. Koks būtų patarimas? Arba savo tada taikyti patarimą, išmokta pamoka šiuo atveju. Na, žinot, galbūt per anksti dabar kalbėti dar, matyt, apie kažkokius patarimus. Matyt, pagrindinis patarimas – eiti teisybės keliu. Tiesiog ir daryti savo. Pats pasiruošęs veikti? Tvirtai. Kaip sako? Pats pasiruošęs eiti toliau? Na, čia gerai. Gyvenimu taip. Performuluosiu klausimą. Ar norėtumėte tęsti darbus VSD direktoriaus pareigose? Aš vėlgi pasikartosiu, ką ir sakiau ir kitose redakcijose, ir žiniasklaidoje, kad čia yra reikalas labai paprastas. Jeigu valstybė reikia mano paslaugų, aš pasiruošęs tęsti. Jeigu nereikia, galėsiu eiti į poilsį. Bet jeigu pakankamai pesimistiškai skamba, sutinkat? Galbūt. Bet skamba kaip skamba. Kągi, na, tikėkime, pesimizmas jūsų neužliuliuos ir dar bus apie ką pakalbėti. Na, o su jumis Delfi TV žiūrovai mes atsisveikiname iki kitų susitikimų.